O dar klausimas, ar suspurdėsite už Spartaką baigęs karjerą trečioje lygoje, būtumėte tikrai toks solidus papildymas, nes pačiam nekartą teko žaisti, kažkaip gal ir norėtųsi pabandyti prasimest prieš jūs kamuolį ir pažiūrėti, ar apibėgsiu ar ne. Šitam vienam iš Spartako vadovų Benui esu pažadėjęs, kad dar padarytų man maikutę ir aš bandysiu gal dar kada sustartuoti Spartaką. Bet čionai jau kadangi pasikeitė mano šiek tiek gyvenama vieta ir dabar arčiau jūros, tai jau ir plikius akvoną labai kabina, tai nežinau, dabar turės dvi komandėlės, kuris geresnį kontraktą. O per savo gyvenimą turėjot geresnių sporto direktorių, negu susidūrėt su geresniais sporto direktoriais, negu Česlovas Kavarza iš Sakvonas? Ne, Česlovas Kavarza yra talentas. Jisai žino, kaip palepinti savo žaidėjus, ar po laimėtų, ar po pralaimėtų varžybų. Gerai, dar vienas dalykas taip pat mane labai... Pala, aš dar noriu įsiterpti dėl plikiusio Kavarzos komandos, dėl futsalo. Klausykit, ką reiškia šitą komandą jums, nes esu matęs, kad, pavyzdžiui, po kažkurių rungtynių įsikėlėt ir į Facebooką nuotraukas su kraujuotais kelienais ir vis tiek laimingas ten žaidžia toliau. Kas čia per simpatija šitam klubui? Nežinau, tiesiog kai dar žaidžiau už Atlantą, tai susipažinau su Česlovu Kavarza ir kadangi grįždavau po sezono į Klaipėdą, tai mane Česka ir užkabino, sako, aš tau nieko neieškai, kitos komandos tau jau kontraktas pasiūlytas, tai aš nieko daugiau ir neieškojau, jau kur Česka sakė. Ir šiaip smagu tenai prieš sezoną pasiluošti, šiek tiek emocijų įsikrauti, labai faina, tik tai aišku dabar, va, kai viskas buvo uždaryta, nebuvo net ir ten, kur išsireikti. O klausykit apie tą patį futsalą.